Tai sveiki visi, šiandien turime 2015 metų Mercedes C klasę. Klientas jau ne pirmą kartą pas mus atvažiavo. Šį kartą darome skydelio retrofitą. Tai reiškia, kad dedame didelį, platų, gražų, šviečiantį skydelį. Neoriginalų, su daugiau funkcijų, daugiau layoutų, paveikslėlių, ta prasme, išplanavimo skydelio. Ir šiandien parodysime, kaip viskas veikia, kokios funkcijos atsiranda, kaip yra su šviesumu, ryškumu, kaip yra su valdymu. Trumpai apžvelgsime patį produktą. Prieš tai klientas turėjo skydelį įsidėjęs taip pat originalų ledinį skydelį, tik tai iš S klasės. Jisai kaip ir veikia, kaip viskas gerai, bet jam nepatiko spalva, nepatiko kaip rodo skydelis. Jisai kažkaip mėlynai švietė ir nepatiko, kad, ta prasme, ant skydelio rodo S klasės Mercedes, to neina pakeisti. Taip pat tų funkcijų yra labai ribotai tenais. Tai šį kartą bandome šį skydelį, neoriginalų skydelį. Kol kas viskas atrodo gražiai, tai taip pat parodysime ir jums. Iš pradžių skydelis atrodo taip, neįjungus degimo. Ar paspausim degimą, jis turėtų užsidegti. Iš karto užsidega vienas iš meniu parinktas. Valdymas yra, šita mašina turi jau retrofitintą vairą iš faceliftinio automobilio. Šitie valdikliai yra neoriginalūs ir vairas turi emuliatorių, kad juos palaikytų. Tačiau šis skydelis valdosi taip pat su šitais valdikliais, tiek su originalaus vairo valdikliais valdytųsi. Tai vaikštom į apačią, gaunam informaciją. Apie tepalo informaciją, apie temperatūrą, tiek tepalo, tiek vandens, kilometražas, kiek kuro valgo ir panašiai. Taip pat, kas fainai, kad galima išeiti į šitą meniu ir eiti į kitą layoutą, kaip sakoma. Čia taip pat pasikeičia spalvos, pasikeičia truputį išvaizda, yra labiau agresyvesnių. Yra tarkim Sports arba Noble. Yra Noble, labiau primena S klasės skydelį. Yra Super Sports. Šitas įspūdingai visai atrodo skydelis. Vėl ta pati informacija per viršų, bet išplanavimas truputį vaizdingesnis. Taip pat galima pabandyti užkūrus. Užkūrėm automobilį, pasirenkam Super Sports, spaudžiam akceleratorių, kyla apsukos, galim nueiti tokį. Pat išplanavimas tokiam skydeliui taip pat sukasi ir panašiai. Dabar užgesinsim, trumpai jungsime gal degimą, einame į My Car nustatymus ir čia galima pasižiūrėti. Iš tikrųjų skydelis šiaip labai ryškus yra, mes net nuėmėm pusę ryškumo jo kol kas tam, kad būtų įmanoma normaliai nufilmuoti, bet galima pasistatyti tiek naktinį, tiek dieninį režimą. Tai reiškia, kai jūs jungiate šviesas, tai tada pereinama į naktinį režimą. Jeigu važinėjate dieną su šviesom, šitą galima nustatymą padidinti ir jis bus dar ryškesnis. Taip pat dieninis režimas, jeigu važinėjate tik tai su dienos šviesos lempom arba išjungtom šviesom, tai tada galima pasistatyti ryškumą, kokią norite. Galima nustatyti skambutį prie tam tikro greičio, kad jūs įspėtų, kad pasiekėte tam tikrą greitį. Laiko ir datos nustatymai, kalba yra kiniškai, rusiškai, arabiškai, ispaniškai, vokiškai, turkiškai, korėjietiškai, prancūziškai, itališkai, lenkiškai, portugališkai. Čia tas pats. Taip pat galima įsirašyti kažkokios informacijos apie automobilio priežiūrą, galima nusistatyti kurią datą arba už kiek kilometrų keisite tepalo filtrą, priekinių stabdžių, kaladėlės, kada bus atlinkta apžiūra, stabdžių skystis ir taip toliau. Jeigu automobilis turėtų aklosios zonos radarus, tai galima būtų nusistatyti ant skydelio, kad jos rodytų arba nerodytų, run flat indicator ir dar krūvą visokių kitokių nustatymų. Tai trumpai apžvelgėme skydelio funkcijas visas, pažiūrėjome, kokie yra layoutai, šiaip viskas pasijungia plug and play, nieko nereikėjo programuoti, nieko nereikėjo koduoti, keisti laidų ir panašiai, pasijungėte prie originalios jungties skydelio, jokių klaidų neužsidegė, su diagnostika praskanavom irgi jokių klaidų nedega. Visai smagus daiktas tiem, kas nori nesunkiai atsinaujinti vaizdą automobilyje, vairavimo patirtį ir gauti naujų funkcijų. Tai šiam kartui tiek su
šiuo Mercedesu. Laukite mūsų kitų video apie mūsų produktus, apie mūsų darbus ir veiklą. Ačiū labai ir iki susitikimo. Viso.